Koronaviruso pandemija ilgą laiką buvo stipriai suvaržiusi kultūrinį gyvenimą. Alytaus kraštotyros muziejaus direktorė Audronė Jokunskienė pripažino, jog ilgą laiką lankytojus galėjo aptarnauti tik nuotoliniu būdu. Nors muziejus fiziškai ir buvo uždarytas, tačiau veikla jinai nesustojo. Kadangi muziejus mūsų baigė įgyvendinti vieną ES finansuojamą projektą, o kitą pradėjo, tai mes turime visą eilę tokių paruošiamųjų darbų atlikti. Vyko viešieji pirkimai, pradėtos įrenginėti naujai, įrenginėti edukacinės erdvės, kuo mes tikrai esam labai patenkinti ir manom, kad pasibaigus šitam etapui, kuriame mes dabar esame, mes tikrai pakviesime į naujas, gražias, puikias edukacinės erdvės. Alytaus kraštotyros muziejus savo socialinio tinklo paskyroje stengiasi prakalbinti muziejaus eksponatus. Parodyti muziejaus lankytojams tai, ko jie galbūt nemato kiekvieną dieną. Nes muziejus nėra tai, ką jūs matote atėję į parodas ekspozicijas. Tam, kad parodos virstų parodomis, o ekspozicijos ekspozicijoms reikia tikrai ilgą kelią. Ir dėl to mes bandėme supažindinti lankytojus, mūsų muziejaus mylėtojus, draugus su eksponatais, kurie saugomi muziejuje, pasakoti jų istorijas. Direktorė Audronė Jokunskienė teigė, jog Alytaus kraštotyros muziejus yra pasirengęs priimti lankytojus. Mes ribojame ir lankytojų skaičių, nes 20 kvadratų galime priimti vieną lankytoją, tai pavyzdžiui šitoje salėje mes galim priimti 6 lankytojus vienu metu. Norime, kad visi dėvėtų kaukes, mes turime dezinfekcijos priemonės, dezinfekuojam ir patalpas, kai reikia. Tai mes esame pasiruošę ir mums labai smagu, kad lankytoja sugrįžta, nes praėjusiais metais prieš pat užsidarant mes tikrai turėjom antplūdį, ypatingai atidarius naują etnografinę ekspoziciją. Edukacinių užsiėmimų buvo užsakyta į priekį daug, daug, daug. Tai dabar mes turime iš naujo sugrįžti, iš naujo susigražinti tą lankytoją. Šiuo metu Alytaus kraštotyros muziejuje lankytojų srautas nėra didelis. Vakar, pavyzdžiui, buvo 20 žmonių. Na, tai panašiai, mažiau, daugiau, bet aš tiesiog skambinausi pati į kitus regioninius muziejus, klausdama to paties, kaip jums sekasi. Tai lankytojų skaičius regioninėse muziejuose panašus kaip ir mūsų. Tas lankytojų ratas yra labai vairus. Prieš pandemiją mes turėjom lankytojus labai daug iš kitų miestų, iš toliausių, atkampiausių vietovių. Dabar, aišku, mes turime apsiriboti tik tai žmonėm daugiausia, kurie čia gyvena, bet jie po truputį sugrįžta. Ir Alytaus kraštotyros muziejus pristato įvairias parodas, kurias gali pamatyti kultūros mylėtojai. Šita paroda, kurioje mes esame, Pavasario šaukliai, tai yra Eglės Kumpikaitės, Kauno technologijos universiteto docentės paroda, tekstilės ir karpinių paroda, labai džiaugiamės, todėl kad su Egle Kumpikaitė mes bendradarbiaujame, leisdami muziejaus leidinius, tekstilės leidinius, nes va dabar irgi ruošiamės lovatiesių katalogą išleisti, tai irgi kartu su jie bendradarbiaujam. Tai šitą parodą. Antrame aukšte veikia Vytauto Kolesnikovo tapybos darbų paroda. Taip pat veikia paroda susijusi su laiškai Labas brangi Violeta, kurią tikrai užsisakinėja mokyklos ir mes ją transliuojame nuotoliniu būdu. Ir archeologijos muziejuje yra Daratos Urdokaitės paroda Palikimai. Kultūra yra ypatingai svarbi žmonėms šiuo sudėtingu pandemijos laikotarpiu. Visi ištroškia ko nors naujo, nori naujų pokalbių, naujų susitikimų, naujų parodų, naujų koncertų. Ir dėl to netgi mes ėmėmės kai kurių naujų dalykų. Pavyzdžiui, Vytauto Kolesnikovo parodoje mes rengėme susitikimus su autorium. Juos gali ateiti iš anksto užsiregistravę asmenys ir dalyvauti tiesioginiam pokalbėje su autoriumi. Ir tai yra nauja ir mes manom, kad tai pasiteisino ir tokie susitikimai vyks ir archeologijos muziejuje, ir čia tiesiog kviečiame sekti mūsų paskyrą. O
iš to, ką kalba mūsų lankytojai, tai jie tikrai labai išsiilgia. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.